Hi, how are you guys doing? How are you doing? Yeah, is the same as yra taip pat kaip is the same as how are you? Yeah, so how are you? How are you doing? I hope that you are doing well. I hope that yra aš tikiuosi, kad I hope that you are doing well. Arba I hope that you are well. I hope that you're okay. I'm happy to work with you this evening. And if you are watching a recording, if you are not uh, watching this lesson uh, on an evening, maybe you are watching it in the morning, maybe you are watching it in the afternoon, maybe you are watching it or listening to it at night, later, yeah, welcome to. Welcome to. I'm happy to start the 8th lesson with you guys. And hi everyone, hello, welcome. How are you this evening? How are you? Maybe if you are watching a recording, a recording, if you are watching a recording, how are you? How are you this morning or this afternoon? Or if you are watching it live, if you are watching it live, how are you tonight? Yeah. After 7, we can say tonight. Before 7, evening. 5 to 7 is evening, yeah, but after 7, we would say tonight. Okay, so matau rašot labai girdi aidas. Is it better like this? Ar yra geriau šitaip? Is it better like this? Maybe if the microphone is closer, maybe this way. Can you hear me okay? Ar mane girdit gerai? Can you hear me? Can you see me? Is everything okay? I have changed my office. I have changed my office, so let's see if this is okay. The internet should be perfect now, but let's see. Let's see. Tell me if you can hear me. Tell me if you can see me. Tell me if you can understand me. Can you understand me? And should we have our lesson in English today? Should we have our entire lesson, all of the lesson in English today? No, maybe not all of the lesson, but in the beginning, in the beginning, I like to speak some English with you guys. Maybe in the end, or in the ending, I like to speak also in English, at least a little, tam kad, so that you could get some listening practice. Tam kad galėtumėte gauti klausimo praktikos, yeah? So that you could get some listening practice. Hello everyone. Okay, rašot, kad girdisi aidas, kaip čia geriau padarius, gal pamatykime šitaip. Ar būtų geriau štai šitaip? Ar vis tiek girdisi aidas? Pabandysiu labiau koncentruotai, galbūt tyliau viską pasakyti, bet sakyti kaip dabar. Ar girdisi okay? Can you hear me okay? Is it better like this? Ar yra geriau šitaip? Is it better like this or not? Ar ne, or not? Or is it worse? Ar tai yra blogiau, or is it worse? Let me know. Praneškite man, duokite man žinoti. Let me know better. Okay, better. Okay, so today, let's see if I can change something here. Pažiūrėkime, ar galiu pakeisti kažką čia. Let's see if I can change something here. No, I don't think so. Okay, then should I speak like this? Is it better like this? Okay, cool. So we will start with today's lesson. Pradėsime su šiandienos pamoka. We will start with today's lesson. And first, we will remember some things. Pirmiausia, visų pirma is, first of all, we will remember some things.
I have good news. Aš turiu gerų naujienų. I have some good news. I may have told you. Tokia keista išraiška, dar nesimokam, reiškia, galbūt esu jums sakęs. I may have told you. Kitaip tariant, maybe I have told you before. Galbūt aš esu sakęs jums anksčiau. Maybe I have told you before that I am going to start doing videos like this, like the first few minutes of this lesson. Kaip aš ketinu pradėti video, kaip šis. I'm going to start making videos like this, like these few minutes, kaip šios keletą minučių. I will share them in the group with you listening now. Pasidalinsiu jais grupėje su tais, kurie klausosi dabar. And also I will share them on YouTube. You can find them on YouTube. You can find them on Kalbėk Angliškai su Tomu Libu Facebook page, on the official page. It will be videos and audios. So you can listen to me, understand me. Yeah. So you can listen to English that you can understand, and also some things that maybe you don't understand very well that I will explain when there will be a word, when there's a word that you don't know, I will try to explain, okay? Okay, so welcome everyone again today, and we will start this lesson by repeating. We are going to start this lesson by repeating what we did last time and the time before that. Pakartodami, ką darėm praeitą kartą, tą pamoką prieš tai. By repeating what we did last time and the time before that. Okay? So also, can I ask you to write if you understood or if you have understood these last few minutes of me speaking only in English. If you understood, you can say in the comment section, I understood, or I have understood everything. I have understood 100%, or I have understood 90%. Okay, and thank you for listening to me. Now, I want you to speak. I want you to speak. Do you remember this? Do you remember this? I want you to speak. I want you to start to speak. I want you to start speaking today also. Yeah, also to irgi. Yeah? I want you to speak too. I want you to speak also. Taip pat galima sakyti, I want you to speak as well. Irgi gali būti arba to, arba as well. Taip pat gali būti also. So, taigi. So reiškia taigi. Ir ne taip pat ir šitaip, bet taip pat ir taigi. Okay, so. Reiškia, okay, taigi. So, a couple of lessons ago, prieš porą pamokų, a couple of lessons ago, I shared with you something. I talked about one structure. Aš pasidalinau su jumis, kaip I shared something with you. Aš kalbėjau apie vieną tokią struktūrą. I talked about a structure. And this is a structure. This is a way to say, aš noriu, kad tu padarytum kažką. Šitai yra būdas pasakyti, aš noriu, kad tu padarytum kažką. This is a way to say, aš noriu, kad tu padarytum kažką. And aš noriu, kad tu padarytum kažką in English is, I want you to do something. Aš noriu, kad tu, nebus kaip lietuviškai, aš noriu, kad tu, sakysim, tiesiog aš noriu tavęs, I want you. Jeigu čia ir paliksim ir bus, aš noriu tavęs, bet jeigu paskui pridėsim čia ir veiksmažodį, veiksmažodį su tu, tai tada gausis, aš noriu, kad tu padarytum kažką. Pavyzdžiui, aš noriu, kad tu ateitum, bus I want you to come. Aš noriu, kad tu žinotum, I want you to know. Aš nenoriu, kad tu žinotum, spėkim bus kaip. Aš nenoriu, kad tu žinotum. I don't want you to know. Aš nenoriu, kad tu darytum šitai. I don't want you to do this. Ar tu nori, kad aš yra do you want me? Ar tu nori, kad aš aplankyčiau jūs vėliau? Do you want me to visit you later? Dėl tavęs arba už tave bus for you. For you. Jeigu dėl tavęs arba už tave bus for you, kaip bus, ar tu nori, kad aš padaryčiau tai už tave? Do you want me to do it for you? Okay. Do you want me to do it for you?
Išsirinkti yra to choose, antra forma chose, trečia forma chosen. Ar tu nori, kad aš išrinkčiau šitai už tave? Do you want me to choose this for you? Aš noriu, kad tu nueitum ten dabar. I want you to go there now. Aš noriu, kad jie pasakytų kažką. I want them to say something. Niekas yra nothing, bet jeigu prieš eina neiginys, tai vietoj nothing goes anything. Tai kaip bus, aš nenoriu, kad tu sakytum nieko. Jau aš nenoriu, kad tu jau yra neiginys, tai tada vietoj nothing sakysim anything. Ir aš nenoriu, kad tu sakytum nieko, bus I don't want you to say anything. Kitas būdas, dar kartą šitą visų pirma pakartojam, I don't want you to say anything. Kitas būdas, aš noriu, kad tu sakytum nieką. I want you to say nothing. Tylėti yra būti tyliam, to be quiet. Aš noriu, kad tu patylėtum. Aš noriu, kad tu būtum tylus. I want you to be quiet. Susitikti taip pat ir susitikinėti su kažkuo bus tiesiog matyti kažką. Na, yra susitikti to meet, bet ir matyti, ir susitikinėti bus to see. To see. Pavyzdžiui, kaip sakysim, ji nori, kad aš pasimatyčiau su juo, arba ji nori, kad aš susitikinėčiau su ją. Ji nori, kad aš pasimatyčiau su ją, arba susitikinėčiau su ją. Jinai nori, kad aš, she wants me, susitikti su ją, to meet her. Dar kartelį. She wants me to meet her. Dar kartelį. She wants me to meet her. Galim to meet, susitikti, bet taip pat dar galim sakyti susitikti, arba taip pat ir susitikinėti to see. Tai jinai nori, kad aš pasimatyčiau su ją. She wants me to see her. She wants me to see her. Okay. Ir taip pat man reikia, kad tu irgi bus I need you. Man reikia, kad tu išvyktum. I need you to leave. Išeiti, palikti, to leave. Antra forma left, trečia forma left. I need you to leave. Man reikia, kad tu duotum mums daugiau laiko. I need you to give us more time. Galbūt šiek tiek daugiau laiko. Some more time. Tai man reikia, kad tu duotum mums šiek tiek daugiau laiko. I need you to give us some more time. Man reikia, kad jūs naudotumėtės šiais dalykais. I need you to use these things. Naudotis to use. I need you to use these things. Okay? Aš noriu, kad tu surastum kai ką. Rasti, to find, antra found, trečia found. Aš noriu, kad tu rastum kai ką. I want you to find something. Aš noriu, kad tu duotum jiems kai ką. I want you to give them something. Aš noriu, kad tu pasakytum jai kai ką. I want you to tell her something. Arba to say to her, arba to tell her something. Yeah? Dar kada aš noriu, kad tu pasakytum jai kai ką. I want you to tell her something. Šis savaitgalis būtų tiesiog this weekend. Šį savaitgalį irgi galim sakyti this weekend. Idealiausia būtų sakyti ant šio savaitgalio, on this weekend. Nes su dienom, kaip savaitės dienom, taip pat ir savaitgalį bus on Monday, on Tuesday, on Wednesday. Net ir Amerikai, kai kurie sako tiesiog šį savaitgalį, taip pat kaip šis savaitgalis, this weekend, bet visgi, jeigu sakytume šį savaitgalį, ant šio savaitgalio būtų geriausiai on this weekend. Kaip sakytume, aš noriu, kad tu dirbtum šį savaitgalį. I want you to work on this weekend. Dar kartelį. I want you to work on this weekend. Aš noriu, kad jie išbandytų kai ką naujo. Bandyti stengtis yra to try. Ir aš noriu, kad jie išbandytų kažką naujo. I want her to try something new. Aš noriu, kad tu užduotum jai klausimą. Yra paklausti klausimą, yra to ask. Klausti, prašyti to ask. Aš noriu, kad tu, jis taisyklingas, ask, asked, asked. Tai aš noriu, kad tu užduotum jai klausimą. I want you to ask her a question. Ir kaip ir tiek. Aš noriu, kad man reikia, kad aš noriu, kad tu, I want you, man reikia, kad tu, I need you. Dar iš tokių, sakykime, struktūrų žiūrėjom praeitą syk. We can say from structures, yeah, of structures, we studied something last time we studied something, and it was how to say aš esu pratęs prie. How do you say aš esu pratęs prie in English? Yeah. How to say aš esu pratęs prie? Do you remember? Do you remember how to say aš esu pratęs prie?
Aš esu pratęs prie, in English is I am used to. Okay? Aš esu pratęs is I am used to. Aš nesu pratęs prie, I am not used to. Tu esi pratęs prie, you are used to. Ar tu esi pratęs prie, are you used to? Are you used to? Naudoti is to use, but when we want to say, bet kai mes norim pasakyti, but when we want to say, aš esu pratęs prie, in English we say, aš esu panaudotas į. Super weird, super keista, super strange, yeah, super keista, but in English we say that. In English we say that. Okay, so tam, kad pasakyti, to say, arba in order to say, tam, kad pasakyti. In order to say, aš esu pratęs prie, we say I am used to. Pavyzdžiui, aš esu pratęs keliauti daug, we will say aš esu pratęs prie keliavimo daug. I am used to traveling a lot. Įdomu, kad papratęs prie, kai sakysim veikti kažką, angliškai nesakysim veikti, sakysim prie veikimo. Aš esu pratęs prie veikimo kažko daug. Aš esu pratęs skaityti daug, aš esu pratęs prie skaitimo daug. I am used to reading a lot. Yeah, I am used to reading a lot. Šitiek daug bus kaip, pavyzdžiui, skaityti šitiek daug. To read so much. Kodėl? Nes kai sakysim labai daug, galima sakyti suskaičiuojamų dalykų labai daug, very many, neskaičiuojamų dalykų very much. A lot yra gausybė. Ir neegzistuos toks labai gausybė, very a lot, neegzistuos arba very many, arba very much, arba so many, arba so much. Beje, kai norim su veiksmu pasakyti labai, negalim sakyti very. Įmanoma sakyti, pavyzdžiui, I love you, bet tada reikia sakyti I love you very much. Neegzistuos toks I very love you. Neegzistuos. Kai norim sakyti, aš labai mėgstu, aš labai myliu, aš labai noriu, ir tai bus tik su keliais veiksmažodžiais galėsim sakyti labai darau, ar ne, nesakysim aš labai vairuoju, nesakysim labai žinau, bet sakysim labai noriu, labai mėgstu, labai stengiuosi. Tai kai norim sakyti angliškai, aš labai noriu, aš labai mėgstu, aš labai stengiuosi, sakysim, aš tikrai noriu. Aš labai noriu padaryti, tai kaip sakysim. I really want to do it. Aš noriu, kad tu ateitum, yra I want you to come. Aš labai noriu, kad tu ateitum. I really want you to come. I really want you to come. Aš noriu, kad tu, I want you. Aš noriu, kad tu ateitum. I want you to come. Aš labai noriu, kad tu ateitum. I really want you to come. Tas pats beje bus ir su aš norėčiau. Nes aš norėčiau, I would like, arba stumtai, I'd like, paprastai I would like. Aš norėčiau, kad tu bus I would like you, arba I would like you to, ar ne? I'd like you to. Tai aš norėčiau, kad tu ateitum. I'd like you to come į mūsų vakarėlį. To our party. Aš norėčiau, kad tu ateitum į mūsų vakarėlį. I would like you to come to our party. Manau, jau kai ir tokį pasakom, I would like, aš norėčiau, arba I want, aš noriu, you come, jau vien iš tų žodžių aišku, bet kai eina kalba apie pasakyti, ir manau, šitie pusantro lygio mokymai daug ką parodo, tai jau kad suprast yra vienas dalykas, kad suprast dažniausiai užtenka žodyno. Ir dar net porą, jeigu taisyklių žinot, kad ten have ir tačia forma praeitis, jau galima suprasti, aišku, dažnai reikia klausyti, kad mes priprastume prie to tarimo ir visą kitą, tai klausimas labai padeda, jeigu sunku suprasti, tai tiesiog daugiau klausykit, žiūrėkit ir supratimas gerės, bet per šitus pusantro lygio mokymus, during this 1.5 level, per šį pusantrą lygį, during this level, šio lygio metu, I think you are starting to understand, manau, kad pradedat suprasti, that it is one thing to understand, kad yra vienas dalykas suprasti, that it is one thing to understand, and it is a different thing, ir yra kitoks dalykas, yra kitas dalykas, it is a different thing to say something, yeah? It is a different thing to say something. I know, and in the first level, pirmajam lygyje, in the first level, we didn't really feel that, maybe. Galbūt ne visai tai jautėme. Maybe you didn't think that in the first level, okay? Because in the first level we had more simple constructions. Pirmajame lygyje, in the first level, mes turėjom
we had paprastesnes konstrukcijas, more simple constructions. Okay? But here we have a lot of different things. We have so many different things, turim tiek daug skirtingų dalykų, different structures, įvairių skirtingų struktūrų, different structures. So I know it is not as easy. Nėra šitaip lengva, it is not as easy. Plus, reiškia plus, beje, plus, I am making it even harder. Aš darau, kad tai būtų dar sunkiau. I am making it even harder by speaking more in English, by working with so many new things, by talking about so many different structures, by talking about so many new things, kalbėdamas apie tiek daug naujų dalykų, by talking about so many new things. But I think that you can watch these lessons again, you can listen to these lessons again and get more and more and more out of them. Aš manau, kad galite klausyti šių pamokų vėl ir vėl. I think that you can listen to these lessons again and again and again. Ir jūs galite gauti daugiau iš jų, vis daugiau. And you can get more and more and more out of them. Iš jų šiuo atveju bus out of them. You can get more out of them kiekvieną kartą, every time. Every time, each time, kas kartą. Okay, guys. And we said that aš esu pratęs prie is I am used to. Aš esu pratęs prie šito, I am used to this. Aš nesu pratęs prie to, I am not used to that. Dar kartą, aš nesu pratęs prie to, I am not used to that. Bet jeigu sakysime, esu pratęs daryti kažką, angliškai tai bus aš esu pratęs prie darimo kažko. Ir tai skambės I am used to doing something. Aš esu pratęs veikti kažką, aš esu pratęs daryti kažką, bus aš esu pratęs prie darymo kažko, I am used to doing something. Kaip pat praeitą kartą žiūrėjom, kad bus tokie veiksmo ir būsenos, veiksmažodžiai. Ir būsenos bus tokie kaip patys dažniausiai būsenos bus būti, turėti, mes bus, vieni dažniausiai būti, turėti, žinoti, ganėtinai dažnas. Ir jeigu norėtume sakyti, pavyzdžiui, aš esu turėjęs, sakytume, I have had. Aš paturėjau, irgi būtų I have had. Bet išmokom, kad I have had gali turėti dar ir trečią reikšmę, kuri reiškia, aš turiu kažką jau kažkiek laiko. Aš turiu šunį jau keletą metų, reiškia, praeitį pradėjau turėti ir dar vis turiu. Aš turiu šunį keletą metų jau būtų kaip angliškai. I have had a dog, keletą metų jau, for a few years already. Aš turiu šunį keletą metų jau yra I have had a dog for a few years already. Okay. I have had a dog for a few years already. Tai reiškia, aš esu turėjęs, I have had, aš paturėjau, pabrėžiant rezultatą, irgi I have had, kas įvairiai galėtų reikšti, pavyzdžiui, I have had a good time, tai reiškia, aš gerai praleidau laiką, pabrėžiant rezultatą. Have a good time, paturėjau gerą laiką, aš gerai praleisk laiką. Bet taip pat, kaip matėm, I have had galėtų netgi reikšti ir aš turiu kažką jau kažkiek laiko. Ir dar vis turiu. Kaip I have had a dog for a few years already. Taip pat su, pavyzdžiui, žodžiu žinoti, pažinoti, to know, galėtume sakyti, aš pažįstu ją jau ilgą laiką. Ilgas laikas bus a long time, ilgą laiką, for a long time. Aš pažįstu ją ilgą laiką, sakysim, aš esu pažįstantis ją ilgą laiką jau. I have known her for a long time already. I have known her for a long time already, okay? Tai turim, apskritai aš pažįstu I know, apskritai aš žinau I know, toks neegzistuos I am knowing, aš žinojinėjau, neegzistuos toksai, su būsenos veiksmažodžiais nedėsim akių ing, ir jei norim pasakyti, aš pažįstu tave jau 10 metų, sakysim kaip, I have known you for 10 years already. Taip pat galėtų būti ir I have already known you for 10 years. I have already known you for 10 years, I have known you for 10 years already. Ir dar vienas dažnas būsenos veiksmažodis yra žodelis, sakėm, turėti, to have, antra had, žinoti, to know, antra knew, trečia known, ir būti yra to be, antra was,
daug diskutai were, o trečia yra been. Ir sakom, jog aš esu buvęs, bus I have been. Jeigu aš esu buvęs, yra I have been. Aš pabuvojau, irgi I have been. Bet kokia būtų trečioji I have been reikšmė? I will have some tea while you are thinking. Aš išgersiu šiek tiek arbatos, kol jūs galvojate. I will have some tea while you are thinking. And one more time, dar vieną kartą, one more time, I would like to ask you. How do you say, okay, what are the three translations of I have been? Kokie yra trys vertimai I have been? Pirmas yra aš esu buvęs, I have been. Antras, aš pabuvojau, I have been. Ir trečiasis, jeigu, pavyzdžiui, sakytume, I have been here for 3 years, reikštų ką? Aš jau esu čia 3 metus. Aš esu čia, jeigu paprastai sakom, I'm here, viskas. Bet jeigu norim dar pridėti trukmę, sakom, I have been here for some time. Okay? Tai truputėlį šitą prisimenam, we have remembered this, we have talked about this a little, arba we have talked about this a little bit. Ir taip pat sakėm, kad kai lietuvių kalboje bus dav, kaip eidavau, sakydavau, darydavau, norėdavau, pirkdavau, kalbėdavau, žinodavau, kai lietuvių kalboje bus dav, priesaga dav, būtasis dažninis laikas, eidavau, darydavau, sakydavau, praeity kažką veikdavau daug kartų, anglų kalboje sakysime ką? Used to. Ja? Pavyzdžiui, ar darydavau taip? I used to do it. Aš ateidavau čia dažnai. I used to come here often. Dažnai bus often, retas yra rare, nors rara tarasi rare, o retai būtų rarely. Jeigu sakys rarely, visi supras, aišku, sustipriuotų iš akcentų, bet iš tikrųjų tos rare kaip tractor, kaip here, tractor, čia here, taip retas rare, kaip čia here, ten there, tai retas bus rare, o retai rarely. Mes retai kalbam apie šitai, bet tai yra labai svarbu. We rarely talk about this, but it is very important. We rarely talk about this, but it is very important. Now, how do you say aš darydavau? I used to do, aš pirkdavau, I used to buy, aš išsirinkdavau, I used to choose, aš kalbėdavau, I used to speak, arba aš kalbėdavau, aš nekėdavau, I used to talk, aš išvykdavau, I used to leave, aš padėdavau, I used to put, aš turėdavau omeny, I used to mean. Reikšti arba turėti omeny yra to mean. Pavyzdžiui, ar tu turi omeny, apskritai, do you mean? Ar tu reiškia, ar tu turi omeny bus tas pats, do you mean? Ką tu turi omeny bus, what do you mean? Ar jis reiškia, ar jis turi omeny, kalbant apie žmogų, does he mean? Tas ar jis reiškia, šiuo atveju apie žmogų juk nereiškia, ne? Does he mean, nesakysim, ar jis reiškia, šitai kalbant apie žmogų, bet dalyką galim, does it mean? Ar tai reiškia, bet mean turi ir reikšti virkšmes, ir reikšti, ir turėti omeny. Tai galim sakyti, ar tu turi omeny, do you mean, ką tu turi omeny, what do you mean. Ar jis turi omeny, does he mean, ir ką jis turi omeny, what does he mean. Okay? Ar jis turi omeny šitai, does he mean this, ar jis turi omeny tą, does he mean that. Ar tu turi omeny, kad tu neketini ateiti rytoj? Ar tu turi omeny, kad? Do you mean that tu neketini ateiti rytoj? You are not going to come tomorrow? Ir aš turėdavau omeny bus I used to mean. Laikyti, pasilikti, kaip ir gyvūnus kokius, tada laikyti, bet čia pasilikti yra to keep. Aš pasilikdavau, I used to keep. Aš leisdavau, I used to let. Leisti yra let. Visos trys formos tokios pačios. Su used to bus pirma forma. Aš pradėdavau, I used to start, arba I used to begin. Atrodyti gali būti to look, arba to seem.
Čia look daugiau apie išvaizdą atrodyti, nes a look, a nice look bus šaunus kaip ir įvaizdis, taip pat galėtų būti. Yeah, a modern look, modernus įvaizdis, classic look, classical look, klasikinis įvaizdis. Okay. Look yra ir įvaizdis, ir pažvelk, look! Okay. Su dideliu I, bet look, pažvelk, oh look, Lucas is here. Pažvelk, Lucas yra čia, look, Luke is here. Nes Lucas angliškai bus Luke, o pažvelk, look. Ir pažvelk ir atrodyk bus look. Tai tada jie atrodydavo nuostabiai, bus nuostabus, wonderful, arba gali būti amazing, jie atrodydavo nuostabiai, pabrėžiu, atrodydavo, žinom, kad bus used to, jie atrodydavo nuostabiai, they used to look wonderful, arba they used to look amazing, yeah? They used to look so amazing, šitaip nuostabiai. Aš padėdavau jiems, I used to help them, mes kalbėdavome daug, we used to talk a lot, aš parodydavau įvairių dalykų, aš parodydavau daug skirtingų dalykų, įvairius skirtingas different, aš parodydavau daug skirtingų dalykų. I used to show many different things. Aš girdėdavau, I used to hear, aš grodavau, aš vaidindavau, I used to play, aš bėgdavau, aš bėgiodavau, I used to run, pavyzdžiui, aš bėgiodavau kiekvieną dieną. I used to run every day, kai aš buvau jaunas. When I was young, when I was young, kai aš buvau jaunas, when I was young, aš bėgiodavau kiekvieną dieną. I used to run every day. Bėgti, bėgioti to run, dar yra atskiras žodelis bėgioti to jog. Bet jeigu sakoma, aš bėgiodavau, I used to run every day, I used to jog every day, tas tinka. Aš judėdavau, I used to move, aš mėgdavau, I used to like, aš gyvendavau, I used to live, aš tikėdavau, I used to believe, aš laikydavau, laikyti to hold, aš laikydavau, I used to hold, atnešti, atvežti to bring, aš atneždavau, I used to bring, tai nutikdavo, it used to happen, aš rašydavau, I used to write, suteikti yra to provide, aš suteikdavau, I used to provide, aš sėdėdavau, I used to sit. Okay, pakankamai pavyzdžių. Enough examples? Is that enough examples? Aš tikiuosi, kad taip. I hope so. Angliškai tiesiog sakom, aš tikiuosi šitaip. I hope so. I hope that these examples are useful. Aš tikiuosi, kad šie pavyzdžiai yra naudingi. I hope that these examples are useful. Naudingas yra useful. Cool. Dar vienas, aš sėdėdavau, I used to sit. Žinoma, kai yra teiginys bus used to. Jeigu sakysim neiginį arba klausimą, tiesiog vietoj used sakysim use. Taip pat kaip aš panaudojau yra I used, aš nenaudojau. I didn't use, ar tu naudojai, did you use? Okay. Ne jokių sajus, bet use. Būdavome Sovietų Sąjungos dalyse, we used to be a part of the Soviet Union. We used to be a part, Lithuania used to be a part of the Soviet Union. European Union, Europos Sąjunga, the Soviet Union. Ir galim sakyti, we were a part, yeah, Lithuania was a part, buvo dalis, Lithuania was a part, buvo, arba used to be, būdavo. As you like, if you start, as you want, yeah, as you wish, as you like. Yeah, ir jeigu aš žinodavau, bus I used to know, aš nežinodavau, I didn't use to know. Ar tu žinodavai, did you use to know? Atsimenam, tarsi taip pat, kaip sakytume, ar tu panaudojai, did you use, aš nepanaudojau, I didn't use, ir aš panaudojau, I used. Tai jeigu norėsim sakyti, aš darydavau, nedarydavau, ar tu darydavai, pradžioje bus tokia, I didn't use, I used, did you use? Ir tada to go, to buy, to say, to like, to swim. Ir taip toliau. Pavyzdžiui, aš turėdavau keletą barų, I used to have a few bars. Aš neturėdavau daug barų, I didn't use to have many bars, arba a lot of bars. Aš turėdavau, arba ar tu turėdavai daug laiko? Ar tu turėdavai? Tai prasidėsim, did you use
to have a lot of time, arba much time. Did you used to have a lot of time, arba did you use to have much time? Cool, guys. So take a deep breath and get ready. Pasiruoškite in English is get ready. Keista, bet pasiruoškite yra gaukit pasiruošę. Get ready. We will be working a lot with these so-called phrasal verbs. Darbuosimės daug su šiais taip vadinamais fraziniais veiksmažodžiais. We will be working a lot. Darbuosimės daug. We will be working a lot su šiais taip vadinamais with these so-called fraziniais veiksmažodžiais, phrasal verbs, two-word verbs, dvižodžiais veiksmažodžiais, two-word verbs, in the next level, in the next and final level of the Kalbėk Angliškai course. Yeah? We will be working a lot with them since the beginning, nuo pat pradžios, since the beginning. Okay? And during the last level, I will also try to speak more and more in English. Ir paskutinio lygio metu, during the last level, I will be trying, I will try to speak more in English, like now. Kaip dabar. Mėgti like, kaip irgi yra like, kaip ir dabar, like now. Ir toks just like now, visai kaip dabar. Nes kaip matot, yra gausybė, a lot of expressions, gausybė išraiškų, a lot of expressions. Pavyzdžiui, for example, mėgti, like. Tačiau kaip irgi gali būti like. Okay, tai like now, kaip dabar. Just like now, visai kaip dabar. So it is very important to listen to a lot of English, to learn these expressions, kad išmokime šitas išraiškas. Okay. Now, I would like to learn more expressions with you. Norėčiau pasimokyti daugiau išraiškų su jumis. And that is exactly what we will be doing. Ir tai yra būtent tai, ką mes darysime. That is exactly what we will be doing per šią pamoką ir per kitą pamoką. During this lesson and during the next lesson. But first, before starting to learn expressions, prieš pradedami mokytis išraiškų, let's look at some trumpiniai. Okay? Let's look at some, angliškai sakoma, susitraukimai, contractions. Pažiūrėkime į tam tikrus trumpinius. Let's look at some trumpiniai. Let's look at some contractions. Okay? That is how we started this level. Šitaip mes pradėjom šį lygį. That is how we started this level, by learning trumpinus, by learning contractions. Mokydamėsi trumpinus, by learning contractions. And this is what we will do today. This is what we will be doing today. And after working with some contractions, po pasidarbavimo su tam tikrais trumpiniais, we will be learning more expressions. Mokysimės daugiau išraiškų. We will be learning more expressions. Also, because there are many of you guys listening now live, dėl to, kad jūsų yra daug besiklausančių dabar gyvai, because there are many of you guys listening to this live lesson, klausančių šios gyvos pamokos, listening to this live lesson, I would like to ask you, what do you think about me speaking English? I know it is very important for you to speak, but tell me, can you understand me okay? Ar man galite suprasti mane normaliai? Do you think that this is useful? Ar jūs galvojate, kad šitai yra naudinga? Let me know what you think in the comment section. Duokite man žinoti, kai jūs galvojate komentarų skirsime. Let me know what you think. Let me know what you think in the comment section. Ar rašusi vienodai tas like kaip mėgti, tikrai taip. Mėgti, patikti like, ar ne, bet kaip irgi bus like. Žiūrėsim su to daugiau, kai mokysimės išraiškas. So you can listen to this lesson and to the next lesson more than once, more than one time. Galite klausyti šios ir dar kitos pamokos daugiau nei vieną kartą. You can listen to this lesson and to the next lesson more than once, more than one time, more than once. Number one, because I'm speaking a lot in English, and number two, because there will be many expressions. Nes bus daug išraiškų, because there will be many expressions.
So if the previous lessons praeitos pamokas, okay, you're writing, you speak English very well. Thank you, thank you. And you know, if I speak English very well, that means you probably can understand me. Yeah, is that what it means? Ar tai yra, ką tai reiškia? Is that what you mean? Ar tai yra, ką jūs turite omeny? Is that what you mean? That you can understand me? I hope so. Aš tikiuosi, kad taip. I hope so. And I am asking you for your opinion. Aš klausiu jūsų nuomonės. Also, because I am planning to start making videos like this in English, talking about different things, about politics maybe, about aura, the weather, about different things. I like to speak, so I hope that it will be useful. Aš mėgstu kalbėti ir aš tikiuosi, kad tai bus naudinga. You can find more on my YouTube channel, Kalbėk angliškai. YouTube kanalas, YouTube channel, you can find more there soon. Soon. And now let's learn some expressions, my friends. O dabar pasimokykim šiek tiek išraiškų. Now let's learn some expressions. Jei norim sakyti ten yra, arba štai ten, angliškai tiesiog sakysim ten yra. Kaip ir stebėti yra watch, arba žiūrėti filmus, televizija bus watch, rankinis laikrodis irgi bus watch. For example, if you want to say štai jūsų laikrodis, in English we would say štai ten jūsų laikrodis. In English we would say, angliškai mes sakytume, in English we would say ten yra jūsų laikrodis. There is your watch. Jeigu strumpinsim there is, kaip manot, kas gausis? There's. Bet kaip sakyti, štai jūsų laikrodis. There's your watch. Galbūt there is, kai norim pasakyti štai ten, o taip pat galima sakyti štai čia. Kai sakysim štai čia, sakysim čia yra. Here is, trumpinsis į here's. Okay? Tai pažiūrėsim su trumpinių daug ir išraiškų ir tai, ką mokėmės šitam lygiui. We will look at some of these trumpinius. We will look at. Pažiūrėti į įdomu, bet bus pažiūrėti ties. Look at. We will look at some things we have studied in this level. Pažiūrėsim į kurios dalykus, kurios studijavom šiame lygyje. We will look at some things that we have learned during this level, arba in this level, šiame lygyje, and also some new expressions. Ir taip pat also some new expressions. Taip pat kai kurias naujas išraiškas. Also some new expressions. Pavyzdžiui, štai kava, angliškai sakys, čia yra kava. Here is the coffee. The, sakytume, jeigu norim pasakyti, nes žinom, apie kurią kavą eina kalba, tą, kur jūs susisakėt. Štai here is the coffee. Taip pat anglų kalboje labai dažnai bus mano, tavo. Štai jūsų kava. Angliškai beveik visada štai jūsų kava. Būtų here is your coffee. Sutrumpintai here's your coffee. Jei norim pasakyti, kad ji pasidarbuos, galėtų būti she will work, arba apskritai jinai darbs she will work, bet jei norim pasakyti, jinai darbuosis, daugiau ištęsti tą veiksmą, sakysim, kaip yra irgi rusiškai, parabotai, kažkas tokio, padirbės, atitikmuo ar ne, padirbės ir darbuosis. Jeigu padirbės, she will work, o jeigu ji darbuosis, kaip rusiškai, būdit rabotat, angliškai irgi jinai bus dirbanti, she will be working. Dirbti iki vėlumos, angliškai bus tiesiog dirbti vėlai, to work late. Ir kaip sakysim, jinai dirbs iki vėlumos šiandien. Sakysim, ji darbuosis vėlai šiandien. She will be working late today. O jeigu she will sutrumpinsim, gausis she'll ir tad jinai darbuosis vėlai šiandien bus she'll be working late today. Okay? So I will try to make this and the last lesson very full. Aš pasistengsiu padaryti šiandieną ir kitą pamoką labai pilną. I will try to make this lesson and the next lesson very full. Tam, kad jūs galėtumėt klausyti jas keletą kartų, so that you could listen to them for a few times. And every time you could learn something new. Kiekvieną kartą jūs galėtumėt išmokti kažką naujo, and every time you could learn something new. Also, thank you guys for your comments. It is nice to see that you can understand 95% or 100% and that you can understand how I'm speaking
in English well. If you want other speakers of English to speak like this, jeigu norit, kad kiti anglų kalbėtojai kalbėtų šitaip, if you want other speakers of English to speak like this, you can tell them, ar jūs galėtumėt kalbėti lėčiau, prašau? Could you speak more slowly, please? Dar kartelį. Could you speak more slowly, please? Ir dar kartelį. Could you speak more slowly, please? Yeah? And then they will speak like this for 1 minute, maybe. Ir tada jie kalbės šitaip 1 minutę galbūt. And then maybe they will speak like this for 1 minute. And then you need to say it again. Then you will need to say it again. Could you speak more slowly, please? Aš esu tik pradedantysis. I am only a beginner. Aš tik mokosi anglų. I am only learning English. Ar tu galėtum kalbėti lėčiau, prašau? Could you speak more slowly, please? Okay. And there is this rule. Ir yra tokia taisyklė. There is this rule I love, kurią aš labai mėgstu. There is this rule that I love. And the rule is, ir taisyklė yra, the rule is that, you know, jeigu žmogus negali palaukti, kai tu kalbi angliškai, if the person cannot wait when you are speaking in English, when you are thinking, kai jūs galvojat, while you are thinking, kol jūs galvojat, then why speak with that person in any language? Tai kam kalbėti su to žmogum bet kuria kalba? Why speak with that person in any language if he cannot wait or she cannot wait? Don't worry. Try to speak slowly or fast, as you like. You know, you are trying, you are learning, and that is great. Jūs stengiatės, jūs mokotės, ir tai yra puiku. And that is enough. Tai yra pakankama, okay? Just focus to study 100%, sustelkite studijuoti 100%, focus on studying, sustelkite į studijavimą, sakoma angliškai, sustelkite ant studijavimo, focus on studying and improving every week. Ir į tobulėjimą kiekvieną savaitę. Focus on studying, sustelkite ant studijavimo, we say in English, focus on improving, sustelkite į tobulėjimą. Okay, ji dirbs iki vėlumos, šiandien, sakėm, jinai darbuosis vėlai šiandien. She will be working late today, struminai tai būtų, she'll be working late today. Šiandien yra daug šilčiau, sakysim, angliškai negalima sakyti, yra daug šilčiau šiandien. Anglų kalba privalo būti veikėjas. Yra daug šilčiau, nėra jokio veikėjo. Tai reiškia, kad turi būti žodelis tai, sakysim, tai yra daug šilčiau šiandien, kaip tai skambės. It is much warmer today. Ir dar kartelį prašau. It is much warmer today. O sutrumpintai, it's much warmer today. Šaldytuve yra daugiau. Sakytume, kaip sakėm, yra problema. There is a problem. Yra daug žmonių. Dabar jau daugis kita. There are many people. Arba there are a lot of people. Kai eina kalba apie egzistenciją, sakom there is arba there are. There are nesutrumpins, tačiau there is galima trumpinti į theirs. Ir kaip sakysim, tada yra daugiau šaldytuve, žinom, kuriame. There's more in the fridge. Dar kartelį prašau. There's more in the fridge. Dar kartelį prašau, dar kartą prašau. In English is one more time, please. So one more time, please. Yra daugiau šaldytuve. There's more in the fridge. Tam, kad pasakytumėte, in order to say, čia negalima rūkyti, in English we just say, tu negali rūkyti čia. You can't smoke here, arba you can't smoke in here. Tai cannot, trumnasi you can't. You can't smoke in here, būtų teisingai. Čia būtų daugiau žmonių, jei vakarėlis būtų buvęs savaitgalį. Kai tai programėlė yra, kaip ir minėjau, kaip ir čia yra tokių dalykų, kur iš tikrųjų dar nesam ir mokėsi. Ir jie yra čia ne veltui, they are here on purpose, jie yra čia tikslingai. Pavyzdžiui, sakiniai su žodeliu if bus tiesiog kitokie. Ir būtent mokymo pabaigoje šio pusantro lygio yra tokių sakinių, kur tiesiog dar mes jų nesam mokėsi. Ir
čia jau gausis, kad, na, jūs mokotės, ko dar galbūt kartais į galą nesuprantate, tai būtent galite rasti pusantro lygio gale. Bet tai yra todėl, kad jau antrajam lygiui jūs pamatytumėt ir išsiaiškintumėt, kodėl tai yra tai, kas yra. Taip pat kaip ir žiūrint filmus, kai kurie dalykai tiesiog neaiškus, bet vis tiek žiūrėkit filmus. Ir tada jau, kai pasakysiu, sakiniai, kuriuose yra if, yra šiek tiek kitokie. Sentences with if are a little bit different. Tada jau bus aišku, kad jo, aš mačiau, kad ten su if kažkokie keisti bairiai ir tada bus dar lengviau. Tai čia jau įskaičiau ir tam tikrų, įtraukiau tam tikrų tokių dalykų į pusantro lygio galą. I have included some things like that, kai kurių dalykų kaip šie, some things like that, some things like these, into the end of this level, šio lygio pabaigą, into the ending. Pavyzdžiui, kai bus if sakinyje, sakinys keisis ir tiesiog kol kas prašyčiau, na, suprasti, kad, okei, dabar mes dar nesimokime kol kas kaip tai sakyti, bet pažiūrėkite šitą sakinį ir būtent tas išmokimas to sakinio galbūt nebus toks paprastas, bet tada jau, kai jūs žiūrėsite, aš jau esu matęs tokį dalyką, tada bus lengviau iš tikrųjų, kai suprasime tą taisyklę, nes jau busit matę vieną bent jau tokį sakinį ir išmokyti. Pavyzdžiui, čia būtų buvę daugiau žmonių, jeigu vakarėlis būtų buvęs savaitgalį. Bus toksai sakinys, aš esu buvęs, bus I have been, ir kaip mokysimės dar kitame lygyje, aš būčiau buvęs, bus I would have been. Pavyzdžiui, aš turėčiau pabuvoti, I would have been. Ir dar čia šis toks super sudėtingas būtų buvę, there would have been. Daugiau žmonių čia, more people here. Ir dabar su if sakiniai yra šiek tiek kitokie, kad jeigu vakarėlis būtų buvęs savaitgalį, angliškai bus, jeigu vakarėlis buvo buvęs savaitgalį, if the party had been on the weekend. Tai su tokiais kosminiais dalykais, kas atrodo kosminiai, kol jų nepradėjom mokytis, darbuosimės antrajame lygyje. Ne tik su tokiais, bet ir su jais. Tai jau tos likusios anglų kalbos struktūros. Ir pavyzdžiui, na, ar tai sudėtinga? Gali atrodyti sudėtinga, kai visko tiek daug pasakau, bet jeigu pažiūrėtume realiai, kaip aš esu skaitęs, sakytume, kaip aš turiu perskaityti. I have read. Ja? Ir kaip paaiškinu, na, visai kitaip, nes, na, pavyzdžiui, kaip ir šitai paimti pavyzdį. Kaip aš žinau, I know. Bet jeigu noriu pasakyti, kas būtų, jeigu būtų, aš žinočiau, aš eičiau, aš daryčiau, už žodelis would. Jeigu aš žinau, I know, tai aš žinočiau, I would know. Aš perku, I buy, aš pirkčiau, I would buy. Aš turiu kažką, I have, aš turėčiau kažką, jeigu aplinkybės būtų kitokios, I would have. Ir beje, I should do something ir aš turėčiau kažką padaryti, reiškia, iš tikrųjų turiu ir turėčiau, I should do something, I would have, reiškia, aš turėčiau, jeigu aplinkybės būtų kitokios. If the circumstances were different, jeigu aplinkybės būtų kitokios. I would have, vis aš turėčiau ir taip pat, kaip aš esu skaitęs, I have read, angliškai aš turiu perskaitytą, I have read, aš būčiau perskaitęs, sakysim tiesiog, aš turėčiau perskaitytą. I would have read. Taigi pradedam mokytis taip, dar pasakom keliasdešimt pavyzdžių, dar apjungiam ir vieną ir kitą pamoką dar tą kartojamas, neatrodo taip sudėtingai kaip dabar, kaip tiek daug viskas sumalu, bet prašyčiau suprasti, kad sumalu ne veltui. Please understand that I am mixing up so many things for a reason, dėl priežasties. Nebe priežasties, not without a reason. Dėl priežasties, angliškai sakoma, for a reason. So keep breathing, kvėpuokite, and you have heard something crazy. Jūs išgirdote kažką beprotiško. You have heard something crazy. The sentence was, čia būtų daugiau žmonių, į vakarėlis būtų buvę savaitgalį. I will not ask you to repeat this, neprašysiu jūsų pakartoti šito, but in English we say, čia būtų buvę daugiau žmonių, į vakarėlis būtų buvę savaitgalį. There would have been more people here if the party had been on the weekend. It will be very useful to learn this. Bus labai naudinga išmokti šitai. And you will have this on Anki. Turėsite tai per Anki. You will have this on the application. Turėsite per aplikaciją. Viskas bus gerai. In English we can say, viskas bus gerai. Everything will be okay. Everything will be fine. Good bus, iš tikrųjų gerai. Bet jeigu normaliai, sakysim, arba fine arba okay. Viskas bus normaliai. Everything will be okay. Arba everything will be fine. Taip pat galima vietoj to sakyti tiesiog tai bus gerai. It will be okay. Arba it will be fine. Kaip manot, kaip sustrumins it will? It'll. Kaip tada bus? Viskas bus gerai angliškai. Tai bus gerai. It'll be okay. Arba it'll be fine. It'll be fine. Yeah? It'll be okay.
Tau viskas bus gerai. Sakysim, tu būsi okay. You will be okay. Reiškia, tu nepražūsi. You will be okay. O jei norėtume sakyti sutrumpintai, tau viskas bus gerai, kaip sakytume? You'll be okay. Arba vietoje okay galim sakyti yra fine. Tai kaip dar sakysim, tau bus viskas gerai. You'll be fine. Arba you'll be okay. Ir tai reikš, tau bus viskas gerai. I am having some tea. I am having some mate. This tea is called mate. It is one of my favorite teas. Tai yra viena iš mano mėgstamų arbatų. It is one of my favorite teas. It is a type of green tea. It is a kind of green tea. Tai yra tokios rūšies žalio arbata. It is a type of green tea. It is a kind of green tea. Okay. Now, viskas bus gerai. Everything will be fine. Everything will be okay. Arba it will be fine. It'll be fine. It will be okay. Sutrumpintai. It'll be okay. It will. Sutrumpintai. It'll. You will. Sutrumpintai bus you'll. Pavyzdžiui, tu vėluosi. In English is just tu būsi vėlai. So how do you say tu vėluosi? You will be late. Įdomu, jog ir vėlyvas yra late ir vėlai bus identiškai late. Yra kitas pastaruoju metu, tai bus lately, bet ir vėlyvas late, vėlai irgi late. Tu vėluosi is tu būsi vėlai. You will be late. O sutrumpintai you'll be late. Tai dar kaip bus tu vėluosi arba tu pavėluosi. You will be late. Sutrumpintai you'll be late. Paskubėk yra hurry. Skubėk, hurry. Paskubėk dar gali būti ir skubėk aukštyn. Paskubėk can also be skubėk aukštyn, which is hurry up. Kas yra hurry up? Hurry up bus paskubėk. Hurry, skubėk. Hurry up, paskubėk. One of these two verbs. Vienas iš tų dvižodžių veiksmažodžių. Two word verbs. So, paskubėk, hurry up, nes tu pavėluosi. Because you will be late. Because you will be late. Nice. Okay. Patikėti yra to believe. Tikėti, patikėti, to believe. Mes sakėm, kad yra žodelis, jeigu norim, pavyzdžiui, pasakyti, aš vairuoju, sakom, I drive, bet jeigu norim atsakyti klausimą, kas būtų, jeigu būtų, bus žodelis would. Pavyzdžiui, aš vairuočiau, bus I would drive. Kas sutrumpintai būtų I would, sutrumpinam, bus I'd. Tada aš vairuočiau I'd drive. Aš vairuočiau yra I would drive arba sutrumpintai I'd drive. Aš nevairuočiau gali būti, aš nevairuočiau can be, galim sutrumpinti dviejose vietose. Tai yra would not, kaip manote, kas sutrumpintų would not. He wouldn't. Taip pat galima sakyti tiesiog I'd not. Taip pat galima sakyti I wouldn't. Tai kaip būtų, aš nevairuočiau. I wouldn't drive. I would not drive. I'd not drive. Arba I wouldn't drive. Tikėti, patikėti yra to believe. Tu nepatikėtum manimi. You would not believe me. O jeigu would not sutrumpinsim, you wouldn't believe me. You wouldn't believe me. Tu esi mano geriausias draugas. Įdomu, kad kai sakom mano geriausias draugas, nebesakom pats. Šiaip pats geriausias, visada bus pats geriausias, the best, bet jeigu mano geriausias jau nebėra the, tiesiog my best friend. Tai tu esi mano geriausias draugas, you are my best friend. O strumpintai, jeigu you are strumpinam, you're my best friend. Okay. Tai tie iš jūsų, kurie užtvirtino trumpinius, kaip sakoma, angliškai, you are reaping your reward. Jūs pjaunate savo atlygius. Reap your rewards yra kaip pjauti grūdus, tai you are reaping your rewards. You are probably happy. Jūs turbūt laimingi if you have learned, jeigu išmokote, jeigu jūs esate išmokę, if you have learned how to shorten, kaip sutrumpinti, how to shorten, short, trumpas, to shorten, sutrumpinti. If you have learned how to shorten sentences and phrases. An interesting sutrumpinimas, an interesting contraction, sustraukimas, sutrumpinimas, contraction, an interesting contraction is viskas. Because there are two types of viskas in English. Yra dvi rūšis viskas angliškai.
There are two types, there are two kinds, yra dvi rūšys, there are two types, arba there are two kinds of viskas. Vienas viskas yra viskas kaip, na, visi dalykai, pavyzdžiui, man patiko viskas, I liked everything, yeah? I liked everything. Bet taip pat galima sakyti ir viskas, ta prasme, kad jau baigta. Ta prasme, kad viskas. Tai tas viskas, kai norim pasakyti baigta, sakysim labai įdomiai, sakysim, tas yra tai, kaip tai skambėtų. That is it. Pabandykit dar kartelį viskas, jeigu norim pasakyti, kad baigta, sakysim, tas yra tai, kaip tai skambės. That is it. That is it. Tas yra tai, that is it, reiškia viskas, baigta. Okay, so I know today is hard. Aš žinau, šiandiena yra sunkiai. I know today's lesson is hard. Aš noriu, kad tai yra I want you. Kalbant apie pamoką, aš noriu, kad ji būtų sunki. I want it to be hard. I want it to be hard. Okay? And I am not a sadomasochist or a masochist, but I want it to be hard for you because this is the next step. Aš noriu, kad ji būtų sunki jums, nes tai yra tas kitas žingsnis. I want it to be hard for you because this is the next step. Listening to English, speaking in English, learning phrases, learning expressions, mokymasis frazių, mokymasis išraiškų. Yeah, this is the next step. Šitai yra tas kitas žingsnis. And tai tiek angliškai sakysim, tas yra tai. That is it. Galbūt ne veltui mokymės, kad šis yra this, tas yra that, o jei norim sakyti tai tiek, sakom, tas yra tai. That is it. Kaip manot, kaip sutrumpinti that is sutrumpintai bus that's. Kaip tada sakysim tai tiek, arba tas yra tai. That is it. O jeigu that is sutrumpinam, sutrumpintai that is bus that's. Tai kaip sakysim tai tiek, viskas, that's it, bus viskas, tai tiek, that's it, thank you, that's it, bus tai tiek. Jei norim pasakyti, tai padės lengviau suprasti. Angliškai vėlgi, dabar čia žiūrim tą anglų kalbą, kokį jau vartotų angliakalbis. Nes galime ir sakyti, tai padės lengviau suprasti, it will help you to understand more easily, arba easier. It will help you to understand more easily. Variantas. Bet jeigu norėtume sakyti, galim sakyti, it will help you to understand more easily. Super. Gimtakalbis visgi sakys tokia kaip išraiška, dažniausiai gali ir taip pasakyti, bet gali pasakyti ir išraiška. Tas padarys tai lengviau suprasti. Padaryti to make šiuo atveju bus, atlikti do, bet padaryti kažką kažkuo, taip pat ir priversti bus make. Priversti padaryti kažką kažkokiu bus make. Make it better. Bus pagerinti, tai padaryti tai geresniu. Atlikti do, bet padaryti kažką kažkokiu arba pagaminti kažką priversti bus to make. Jei norim sakyti, tai padarys, tai padės lengviau suprasti kažkas tokio, angliškas vertimas. Angliškai sakysim, tas padarys tai lengviau suprasti. Tas padarys tai, that will make it lengviau, lengvesnė suprasti, easier to understand. Tas padarys tai lengvesnė suprasti. That will make it easier to understand. O jeigu that will sutrumpinsim, bus that'll. Tai kaip bus, tas padarys tai lengviau suprasti. Angliškai tai padės lengviau suprasti. That'll make it easier to understand. That'll make it easier to understand. That'll make it easier to understand. Tai yra programėliai viena iš paskutinių pamokų, trumpiniai skliausteliuose sakiniuose. That'll make it easier to understand. Tai paaiškinu kiekvieną šitų sakinių, kad nebūtų tokių, kodėl čia yra kosmosas. Nes čia iš tikrųjų kol kas kai kurie dalykai, didelė dalis dalykų yra kosmosas. Yra įžengimas į kosmosą. It is entering space. Okay, so just so you know, tik tam, kad žinotume, just so you know, these things are hard. Šie dalykai yra sunkus. Now, okay, so if you are thinking that these things are hard, you are right. Jeigu galvojat, kad šie dalykai yra sunkus, jūs esate teisūs. So accept it, priimkit tai, accept it, and then it will be a little bit easier. Learn it and
it will be much easier. Watch movies, listen to music in English, and it will be so much easier every day, every week. Okay? If you want to if you want to see your progress, jeigu norit pamatyti savo pažangą, try listening to the first lesson or the second lesson or the third lesson. Jeigu norit pamatyti savo pažangą, if you want to see your progress, pabandykit paklausyti pirmosios, antrosios ar trečiosios pamokų šio lygio. Try to listen arba try listening to the first lesson, the second lesson, or the third lesson of this level, and you will see how you have improved. You will see the progress that you have made. You will see your progress. Yeah? Sunku yra hard, so hard. Jeigu sunkus dalykas, galbūt heavy, sunkus dalykas heavy. Šiaip sunku bus hard, o sudėtinga būtų difficult. Difficult. Šitaip sudėtinga. So difficult. Per sudėtinga, per nelyg sudėtinga. Too difficult for me. Man, too difficult for me. Per sudėtinga. Too difficult. Yeah? Tai yra sudėtinga, gali būti it is difficult, galim sakyti šitai yra sudėtinga, this is difficult, nėra skirtumo. It is difficult, this is difficult, it is one and the same. Tai yra vienas ir tas pats. It is one and the same. Šitai yra difficult, yeah? Šitai yra sudėtinga, this is difficult, tai yra sudėtinga, it is difficult. Kur jau, sakysim, jeigu sakom šitai daugiau tą this, kaip sakysim, tai nėra sudėtinga, šitai nėra sudėtinga, this is not difficult. Is not, trumpinsis isn't. Kaip tada bus šitai nėra sudėtinga? This isn't difficult. Okay? Jeigu norim pasakyti, aš esu buvęs, sakom, I have been. Antrajame lygyje mokomės, kad aš būčiau buvęs, tiesiog prisidės prie šito would. Ir jeigu aš esu buvęs, yra I have been, tai aš būčiau buvęs, yra I would have been. Kaip tada, sakysim, tai būtų buvę? It would have been. It would have been arba it would have been. Ir taip pasakoma. Tai būtų buvę šaunu. It would have been great. O jeigu it would, sutrumpinsim gausis, it would. It would have been great. Greitoji kalboje dažnai bus it would have been great. Nes would it have, irgi galima būtų trumpinti į would have. Would have. Tai būtų buvę šaunu, it would have been great. Arba it would have been great. Greitoje kalboje to negirdim, bet, pavyzdžiui, tokį suprast, it would have been great, jau kaip ir gaunasi, čia ta gramatika mums nuotrojo vis tiek toli, nes it was great, tai buvo puiku, it has been great, tai yra buvo puiku, arba su santykiu su dabartim, it has been great, tai buvo puiku, vos nedaugiau iki šios akimirkos, it was great, daugiau buvo puiku praeity, it would have been great, tai būtų buvo puiku. Okay, so some more very difficult things, šiek tiek daugiau labai sudėtingų dalykų. It would have been great, tai būtų buvę šaunu. Buvo smagu, jeigu norim pasakyti, praeityje buvo smagu, sakysim, vėlgi, ar gali būti veiksmas be veikėjo anglų kalboje, buvo smagu. Nelabai sakysim, tai buvo smagu, nes visada turi būti veikėjas, jeigu nėra jokio veikėjo, sakysim, tai, kaip apskritai lyja, it rains, apskritai lyja, it snows. Šią akimirką lyja, it is raining, šią akimirką sninga, it is snowing, net tokių negalim pasakyti be veikėjo, turi būti tas it. Yra šalta, angliškai tai yra šalta, it is cold, it's cold. Yra karšta, bus tai yra karšta, it's hot. Yra šilta, tai yra šilta, it's warm, it is warm, arba it's warm. Vėsu arba kieta bus cool. Yra vėsu, it is cool, arba yra vėsu, it's cool. Tai buvo smagu, jeigu kalbam apie praeitį, tai galim sakyti, buvo smagu, arba tai buvo smagu, galim sakyti, it was fun. Bet jei norim pabrėžti, kad buvo smagu ir tai baigėsi kažkas netgi dabar, galim sakyti, tai yra prabuvęs smagu. Taip pat, kaip sakėm, aš jau esu buvęs čia, aš esu prabuvęs čia 1 valandą. Sakėm, I have been here for 1 hour. Jeigu norim pasakyti, buvo smagu ir tai tęsiasi iki dabar, sakysim, tai yra buvęs smagu, it has been fun. Jeigu have trumpinas į v, tam tikrais momentais, jeigu, kaip pavyzdžiui, sakom, aš esu buvęs, I have been, trumpintai I've been. It has been, ką trumpinas jeigu it has. Taip pat kaip it is, trumpinas į it's, tai yra šaunu, galėtų būti it's great, o tai yra buvę, it has been.
norim sakyti, tai buvo smagu, bet pabrėžiant, kad ne praeitį, it was fun. Bet va dabar iki dabar buvo smagu, it has been fun, o sutrumpintai, it's been fun. Kalbam apie praeitį, buvo blogai, sakysim, tai buvo blogai, tai buvo blogas. It was bad. Blogai padaryta, būtų badly done, badly said, badly finished, blogai kažkoks veiksmas, bet jeigu tiesiog sakom, tai buvo blogai, sakom, angliškai, tai buvo blogas. It was bad. Galėtų būti it has been bad, it's been bad, jeigu eina kalba apie iki dabar, buvo siaubingai ir dabar tik pabrėžiam tą rezultatą. Bet tai, kai eina kalba apie praeitį, buvo blogai, sakysim, tai buvo blogai, it was bad. Nebuvo blogai, tai nebuvo blogai, it was not bad. O was not, jeigu sutrumpintume, gautųsi wasn't, ir kaip tada sakysim, tai nebuvo blogai. It was not bad. Tai nebuvo taip jau blogai, tai nebuvo šitaip blogai. It wasn't so bad. It wasn't so bad. Tai nebuvo labai blogai. It wasn't so bad. Jei norėtume pasakyti, pavyzdžiui, snigo visą naktį, yra keletą būdų tai pasakyti. Pasnigti to snow, pasnigo praeitį, it snowed. Okay. Snigo kažkokiu konkrečiu metu, it was snowing. It was snowing. Buvo pasnigę, galėtume sakyti, it had snowed. Buvo pasnigę. Taip pat galėtume ir sakyti, snigo visą naktį. Jeigu norėtume pasakyti tai prieš kažkokį veiksmą, galėtume sakyti, buvo prasnigę visą naktį. It has been snowing, reiškia sninga visą naktį, o buvo prasnigę, it had been snowing all night. Tai dar kitelė, snigo visą naktį ir tada nutiko tas ar tas. Angliškai būtų, buvo prasnigo visą naktį ir tada nutiko tas ar tas. It had been snowing all night and then some things happened. This and that happened. Tai jeigu nori daugiau su šitais laikais, daugiau užtvirtinti, rekomenduoju pažiūrėti kažką, kaip, pavyzdžiui, Tomo Sawyerio nuotykių audio knyga. Ir šiaip, kur tik bus istorijos, tai rasi daug laikų, nes ten kalba apie praeitį. Kur kalba apie praeitį, bus daug šitų laikų. Buvo įvykę tas ir tada nutiko tas. Visą naktį buvo prasnigę, kai jis atėjo. Buvo prasnigę visą naktį ir tada nutiko kažkas. Tai galim sakyti, pasnigo, it snowed, snigo, it was snowing. Taip pat galime sakyti, ir buvo prasnigę visą naktį, kai nutiko tas. It had been snowing all night. Rytoj bus protesto eitynės, galima sakyti, rytoj bus protesto streikas. Jis tokį skamba lietuviškai, bet rytoj bus protesto streikas. Taip pat, kaip sakėm, yra problema, there is a problem, sutrumpintai, there's a problem. Bus problema yra there will be a problem. O jeigu there will sutrumpinsim, gausis there'll. There will arba there'll. Vėlgi, nebūtina iš karto taip kalbėti, bet kai įsijungiat subtitrus, matot there'll be a problem. There'll be a problem. Suma, dabar mes jau su subtitrais iš pat pradžių galime jau pradėti skirti. Tai bus problema, there will be a problem, sutrumpintai, there will be a problem. Rytoj bus protesto eitynės, angliškai sakytume, bus protesto streikas rytoj, bet ir laikas dažniausiai gal. There will be a protest strike tomorrow. There will be a protest strike tomorrow. Dar kartelį. There will be a protest strike tomorrow. Jeigu there will sutrumpinsim, bus there will be a protest strike tomorrow. Ir dar kartelį. There will be a protest strike tomorrow. Yra toks žodelis excited. Ir jeigu dar nenusistatėt Facebook'ui anglų kalbą, kitų dalykų anglų kalbą, ką įmanoma, jeigu nepalaikinot tų angliškų Facebook'o puslapio, do it now. Padarykit tai dabar, do it immediately, padarykit tai iškart, do it soon, padarykit tai greit, artimiausiu metu. Do it soon, yeah? Because it is very important. Nes tai yra labai svarbu, it is very important. For example, maybe you know, on Facebook, you can, when you are sharing something on Facebook, kai dalinatės kažko per Facebooką, when you are sharing something on Facebook, you can choose different emotions and different things that you are doing. Gali pasirinkti įvairias emocijas. You can choose different emotions. For example, you can say feeling, happy, sad, jaučiuosi, happy, sad, and you can see all of these emotions with emojis, with smiley faces. Galite matyti visas tas emocijas su emoji, su
besišypsančiais veideliais. You can see all of these emotions. And that helps so much. Why go to a boring class? Kam eiti į nuobodų užsiėmimą? Why go to a boring class when you can be on Facebook sharing something and learn it even more easily? Ir išmokti taip dar lengviau, learn it even more easily by sharing something, yeah? So do it. Like some English Facebook pages, change the language of Facebook to English. Yeah, I have shared with you, I have shared with you that Facebook pages that I recommend you to like, that I recommend you to like. I have shared them with you on the tools list. For example, one very popular emotion, for example, one very popular emotion is excitement. Excitement yra toks jaudulys, bet toks malonus jaudulys kaip džiaugsmas. Ir jeigu norim pasakyti, kad mes visi labai džiaugiamės, sakytume, mes esame visi labai apsidžiaugę, mes esame visi labai susijaudinę, net tai toks apsidžiaugę, susijaudinus apsidžiaugę. Tai sakysim, mes esame visi apsidžiaugę. Apsidžiaugti bus gauti apsidžiaugimą, to get excited, tačiau tiesiog besidžiaugiantis apsidžiaugęs bus excited. Excited. Labai populiarus iš tikrųjų per filmus, taip matysit. Aš esu toks apsidžiaugęs, aš taip džiaugiuosi, sakysim. I am so excited. I am so excited. O sutrumpintai, I'm so excited to start this, to do that, to go there. I am super excited. I am so excited. Okay? Excited, apsidžiaugęs. Mes visi taip džiaugiamės, sakysim, mes esame visi apsidžiaugę. We are all excited. Jeigu we are, sutrumpinsim gausis we're, ir mes visi taip džiaugiamės, mes visi esame apsidžiaugę, we are all excited. Galim sakyti, mes visi šitaip džiaugiamės, we are all so excited. We are all so excited. Arba sutrumpintai, we're all so excited. Okay? To be here, to do this, to learn this, to think about this, to talk about this. Galvoti, mąstyti, manyti yra to think. Antroji forma thought ir trečioji forma irgi thought. Aš esu galvojęs bus I have thought. Mes esame visi galvoję. We have all thought apie tai. About it. Tai mes esame visi galvoję apie tai. We have all thought about it. Dar kartelį. We have all thought about it. O jeigu we have sutrumpinsim gausis we've all thought about it. Atsimenat, sakiau, kad, pavyzdžiui, already galim dėti galą, arba galim dėti po I have, arba have I. Tai yra iš dalies ir todėl, kad labai dažnai ir trumpinsis. I have I, nes we have labai dažnai trumpinsime we've. Pavyzdžiui, mes esam jau pagalvoję apie tai, galim sakyti, mes esam jau pagalvoję apie tai. We have already thought about it. Jeigu strumpinam we have, tai bus we've already thought about it. Ir mes visi esame galvoję apie tai, mes visi galvojame apie tai. We have all thought about it. O sutrumpintai, we've all thought about it. Ir dar kartelį sutrumpintai, mes visi esame galvoję apie tai. We've all thought about it. Yeah, we've all thought about it. Britai daugiau sakys thought, amerikiečiai trumpiau thought. We've all thought about it. Mes pamiršome juos paimti, yra vėlgi pora būdų pasakyti. Tai pirmas, mes užmiršome juos paimti, pabrėžiant rezultatą, paimti, pasimti, tiesiog to take, ar ne, užmiršti, forget, antra forgot, trečia forgotten. Tai mes pamiršome juos paimti, pabrėžiant rezultatą, sakysim, mes esame užmiršę paimti juos. We have forgotten to take them. Sutrumpintai bus we've forgotten to take them. O mes buvom užmiršę, jeigu mes esame užmiršę, we have forgotten, mes buvom užmiršę yra we had forgotten. Tai mes buvom užmiršę paimti juos. We had forgotten to take them. O jeigu we had sutrumpinsim gausis we'd. Tai mes buvom užmiršę paimti juos, we'd forgotten to take them. Dar kartelį prašau. We had trumpinsis į we'd šiuo atveju. We had bus we'd. Taip pat yra ir piktžolė, bei žolė, kaip narkotika, žolė weed, irgi bus tas pats. Bet we had, taip pat kartais galite matyti, kaip yra trumpinama. Kaip atskirti, kad trumpinama bus apostrofas. We had, we apostrofas the. Tai mes buvom užmiršę paimti juos, we had forgotten to take them.
arba sutrumpintai we'd forgotten to take them. Mes norėtume eiti dar kartą. Yra we would like to go again. We would, trumpinsis į ką, we plus would, paskutinis garsas yra de. Ir we would trumpinsis į we'd. Tai gali būti we would like arba we'd like. Taip pat kaip žolė norėtų arba piktžolė norėtų. Ja? Aišku, būtų would like vis tiek, bet panašiai. Bet aš norėčiau I would like arba sutrumpintai I'd like. Ja? Kai mes norėtume we would like arba we'd like. Mes norėtume eiti dar kartą. We would like to go again. Arba sutrumpintai we'd like to go again. We'd like to go again. Ja? We'd like to go again. Aš turėčiau, yra du būdai pasakyti, tai vienas aš turėčiau, bet neturiu. Tai reiškia, jeigu aplinkybės būtų kitokios, aš turėčiau, tai būtų I would have. Kitas būdas yra aš turėčiau ir iš tikrųjų turiu. Tai būtų I should. Bus aš turėčiau kažką daryti, na ir iš tikrųjų ir turiu kažką daryti. I should. Bus aš turėčiau ir aš kažką iš tikrųjų turiu. Aš turėtum nueiti, aš turėčiau padaryti ir iš tikrųjų turėčiau, o ne tai, kad jeigu aplinkybės būtų kitokios. Jeigu aplinkybės būtų kitokios, bus I would have to do it, but I don't have to do it. That's okay. I would have to do it, jeigu aplinkybės būtų kitokios. If the circumstances were different. Jeigu aplinkybės būtų kitokios. If the circumstances were different. Aš turėčiau daryti, I would have to do it. But now I don't have to do it. Bet iš tikrųjų aš turėčiau, bus I should. Pavyzdžiui, tu turėtum valgyti mažiau saldumynų. Mažiau bus less. Mažiausiai the least. Mažai little, mažiau less, mažiausiai the least. Suskaičiuojamų dalykų mažai few, mažiau fewer, mažiausiai the fewest. Bet neskaičiuojamų dalykų mažai little, mažiau less, mažiausiai the least. Tai mes, tu turėtum valgyti mažiau saldumynų. Saldumynai bus sweets. Mažiau saldumynų, less sweets. Tu turėtum valgyti mažiau saldumynų. You should eat less sweets. Tu neturėtum valgyti mažiau saldumynų. You should not eat less sweets. Mes turėtume valgyti saldumynus. We should eat sweets. Mes neturėtume valgyti saldumynų. We should not eat sweets. O should not, jeigu sutrumpinsim, gausis shouldn't. Tai mes neturėtume valgyti saldumynus, sutrumpintai bus we shouldn't eat sweets. Okay. If I asked how hard it is, jeigu paklausčiau, kaip sunku yra, you would probably say super hard. Turbūt pasakytumėt super sunku, okay? So it is very important to not try to remember it all now. Yra labai svarbu nesistengti atsiminti viso to dabar. It is very important to not try atsiminti viso šito, to remember all this now. Yeah, take your time, reiškia neskubėkite, paimkite savo laiką, take your time, listen to this 1 or 2 times more, and you will see it getting better and better every time. You will see how you can understand more and more every time. For now, breathe and remember there are so many things here. Breathe, breathe, and remember that there are so many things here, and it's super useful for you. Tai yra labai naudinga jums. Yeah, don't try to memorize it all now. Nesistengit įsiminti viso to dabar. Don't try to memorize it all now. Take your time, breathe, listen, repeat. Neskubėkit, take your time, klausykit, listen, kartokit, repeat. Okay. Gailėtis yra to regret. Gailestis irgi yra regret. Aš gailiuosi, I regret. Tu pasigailėsi šito, you will regret this. Galima sakyti angliškai, tu pasigailėsi darimo šito, you will regret doing this. Arba you will regret it. Tu nesigailėsi šito, you will not regret it. O vienas keisčiausių trumpinių will not trumpinasi į won't. Did not trumpinasi į didn't. Did not shortens to didn't. Do not shortens to sustrumpina į arba contracts to sustraukia į contracts into. Do not pavirsta į turns into. Yeah, do not pavirsta į don't. Do not turns into don't. Does not turns into doesn't. And vėlgi pavirsta į, kodėl sakom tą į into
bus į kažko vidų. Pavyzdžiui, into the room, į kambario vidų, nes yra in viduje, in Kaunas, in Vilnius, in Lithuania, in this room. Yra į kažkokią vietą, to Lithuania, to that country, to my friend, pas mano draugą. O kai norim pasakyti į kažko vidų, sakysim into, taip pat kai kalba apie transformacijas, irgi bus into. Ir čia antro lygio medžiaga, kad pavirsti į kažką bus turn into something. Nes tiesiog po kai kurių žodelių bus kaip listen to me, turn into this. Irgi tiesiog yra toks kaip dalykas, kurį tiesiog reikia žinoti, kaip ir žinotume žodį, tai kad pavirsti į bus to turn into. Jeigu sakysi turn to, na, reiškia jau kreiptis į kažką, bet jeigu aišku yra tas kontekstas, supras vis tiek, kad norim pasakyti dažniausiai, bet to turn into bus pavirsti į. Tai aišku, labai yra naudinga kalbėti, praktikuoti kalbant. Of course, it is very useful to speak in English, to practice by speaking, praktikuoti kalbant, to practice by speaking. Start doing it whenever you are ready. Pradėkite daryti tai, kai tik būsit pasiruošę. Start doing it whenever you feel ready. Kaip jausitės pasiruošę. Whenever you feel ready. Angliškai sakant, kai tik jaučiatės pasiruošę. When you feel ready. Kai jaučiatės pasiruošę. Gailėtis, to regret. Tu pasigailėsi tai, sakysim, tu pasigailėsi to. You will regret it. Arba you will regret this. And if did not turns into didn't, do not turns into don't, and does not turns into doesn't, then will not turns into won't. Ir jei norim pasakyti, mes nesigailėsime to, galim sakyti, mes nesigailėsime tai, we will not regret it. O sutrumpintai, we won't regret it. Gailėtis, gailėsis, regret. Ir mes nepasigailėsim šito, sakykime, mes nepasigailėsim to. We won't regret it. Dar kartelį, we won't regret it. Mes vyksime kitą vasarą, mes eisime kitą vasarą, būtų kaip. We will go next summer. Dabartinis nuspręstas sprendimas, mes vyksim kitą vasarą. We will go next summer. Arba sutrumpintai, we'll go next summer. Galim sakyti, mes vyksim ten kitą vasarą. We'll go there next summer. Žinoma, galim sakyti, ir mes ketinam vykti ten kitą vasarą, tai būtų mes ruošiamės vykti ten, angliškai mes einame vykti ten. We are going to go there kitą vasarą next summer. We are going, yra ne tik mes einam, bet taip pat ir mes ketinam. We are going vykti ten, to go there kitą vasarą next summer. We are going to, galim trumpinti į we're going to, ir dar labiau trumpinti šnekamoje kalboje į we're gonna. Ir kaip tada mes planuojame vykti ten kitą vasarą. We're gonna go there next summer. Dar kartelį. We're gonna go there next summer. Dar kartelį. Mes ketinam nuvykti ten kitą vasarą. We're gonna go there next summer. Ir dar kartelį. We're gonna go there next summer. Susituokti yra dvižodis veiksmažodis gauti susituoktą. Susituokti yra to get married. Okay. Tiesiog tokia išraiška, dvižodis veiksmažodis, tiesiog kaip susituokti, bus gauti susituoktą, to get married. Su šitais dvižodžiais veiksmažodžiais antram lygyje matysime, kad tas, pavyzdžiui, married, susituokęs, liks married, susituokęs, tiesiog keisis žodelis gauti. Tai gauti get, antra forma got. Tai kaip sakysim, mano sesuo susituokė praeitais metais. My sister gavo susituokimą, got married praeitais metais last year. Gauti bus get, got, gotten tam tikrose kaip ir sritise, bet dažnai taip pat sakysim get, got tiesiog. Matau jūsų komentarą, where is your puppy? I can't see him. Kur yra jūsų šunytis? Aš nematau jo. Where is your puppy? I can't see him. So actually, it was not my puppy that you saw during the last lesson. It was not my puppy. Tai nebuvo mano šunytis. It was a puppy of my friends. It was my friend's puppy. Tai buvo mano draugų šunytis. Šunytis puppy. Gali būti doggy, šuniukas. Arba dog, žinoma, šuo.
It was my friend's doggy. I also have a dog, but it is not here today. I am home alone. I am home alone, or in my office, if you will, if I wish to say that, yeah. If you will, or if you wish, jeigu taip skambėtų geriau. And yeah, maybe I can show you my puppy sometime later, maybe in one of my video blogs. I think it would be fun. I think it would be it would be cool. Yeah, so thank you for the idea. Okay, but and thank you for asking. Cool. Now today, do you guys have 10 more minutes? You have 10 more minutes? I would like to finish with the contractions. Ar turit dar 10 minučių? Do you have 10 more minutes? Aš norėčiau pabaigti su sutrumpinimais. If you don't, of course, you can come back to this lesson later and watch the last 10 or maybe 15 minutes. If you don't have extra 10 minutes now, because I would like to finish with contractions today. Nes norėčiau pabaigti su trumpiniais šiandien. Because I'd like to finish with contractions today. So if you don't have 10 more minutes now, thank you guys, and see you soon. If you have 10 or 15 more minutes, let's finish this. Or if you don't, then you can finish watching this video later. If you don't have the 10 minutes now, you can watch this video later. Mano sesuo susituokė, jeigu praeitais metais sakom, my sister got married, bet jei norėtume pabrėžti rezultatą, tai prisideda have arba su he, she has. Tai my sister has got married, has taip pat kaip is, trumpinasi tiesiog se. Tai mano sesuo susituokė, my sisters got married. Dažnai skamba kaip ze. My sisters got married. Yeah, my sisters got married. Mano sesuo susituokė. My sisters got married. Kai kur būtų sakoma, my sisters gotten married. Irgi variantas. Arba my sisters got married. Irgi taip matote, mano sesuo susituokė. My sisters got married. My sister has got married. My sister's gotten married. Arba my sister has gotten married. Irgi tiktų. Jeigu praeitais metais, kadangi yra konkretus laikas, sakom tiesiog my sister got married, be jokio have and has, kad yra praėjęs laikas, my sister got married last year. Bet norim pabrėžti rezultatą, oh, my sister has got married. My sisters got married. Man visada patiko sushi. Jeigu norim pasakyti, kad iki dabar man dar vis patinka sushi, irgi, kadangi su like negalim dėti iš esmės ing, bet galim sakyti, man yra visada patikę sushi. Angliškai tai būtų, aš esu visada mėgęs sushi. I have always liked sushi. Dar kartelį. I have always liked sushi. O jeigu I have sutrumpinsim bus I've always liked sushi. Reiškia ir dabar dar patinka. Iki dabar pat, kaip sakėm, aš esu prabudęs jau iki dabar. I have been. Aš pažįstu kažką, aš esu pažįstantis kažką kurį laiką. I have known somebody for some time. I have known something for some time. Jau žinau kažką kurį laiką, kalbant apie daiktus dalykus. Ar ne? Arba I have had something for some time. Jau turiu kažkiek laiko, pradėjau praeitį ir dar vis turiu. Tai man yra visada patikęs sushi, sakysim, aš esu visada mėgęs sushi ir dar iki dabar. I have always liked sushi. Reiškia, man patiko sushi visada ir dar iki dabar patinka. Jeigu sakysim, I have always liked sushi, arba sutrumpintai I've always liked sushi, tai reiškia, kad patiko praeitį ir dar dabar patinka. Jeigu sakysim, man patiko sushi ir turim omeny praeitį, sakysim tiesiog I liked sushi. Man patiko sushi anksčiau, I liked sushi before, bet man nebepatinka sushi. Sakysim, bet aš nebemėgstu sushi anymore. Anymore reikš jau nebe. Šiaip nebe yra no more, daugiau nebe, no more, jinai sakinio galą, no more, daugiau nebe, bet jeigu sakom, man nepatinka sushi daugiau, sakysim, man nepatinka sushi vietoj no more, kadangi jau pirmas teiginys, sakysim, anymore. Tai man nepatinka sushi daugiau, I don't like sushi anymore. I don't like sushi anymore. Man patiko sushi praeityje, I liked sushi in the past, bet man nebepatinka sushi, but I don't like sushi anymore. Cool. Okay, tai praeityje beje būtų in the past, dabartyje in the present, ateityje in the future. Praeityje in the past, dabartyje in the present, o ateityje in the future. Okay,
Sorry, varai yra spiders, man nepatinka varai, I do not like spiders, sutrumpintai, I don't like spiders. Okay. Jei norim pasakyti, man negalima išskleisti nei garso, vėlgi tokia angliškai, tiesiog išraiška, sakysim, aš privalau neįskleisti garso. Garsas bus a noise, triukšmas a noise, vienas garsas. Tai aš privalau neįskleisti triukšmo, I must not, angliškai aš privalau nepadaryti triukšmo su žodeliu make. I must not make a noise. Must not, įdomu, trumpinasi ne į mustn't, tačiau į mustn't. Į ką trumpinasi must not? Į mustn't, bet to nėra mustn't, yra mustn't. Aš privalau neišskleisti garsą, bus kaip I mustn't make a noise. Dar kartelį. I mustn't make a noise. Dar kartelį. I mustn't make a noise. I must not make a noise. O sutrumpintai I mustn't make a noise. Tai tiesiog parodau, kad yra ir tokių dalykų, kur tiesiog arba yra taisyklės, kurių dar nesimokėm, arba tiesiog yra kažkoks posakis. Okay? Ir a sound bus garsas kaip reguliuojamas garsas, čia šiuo atveju tai keistai, nes noise bus triukšmas, bet sakom, aš privalau neįskleisti nei triukšmo. Šiuo atveju keistai, lietuviškai žinome, ar čia aš neprivalau skleisti nei garso. Tai matom, yra tokie vertime net keisti dalykai, tokios išraiškos, strange things, even in the translation, netgi vertime, even in the translation. So this is the English of a native speaker. Tai yra gimtakalbė anglų kalbos. This is the English of a native speaker. A native speaker is a person who knows the language, usually since he was born, nuo to, kai jis gimė. Since he was born, he speaks a language, so he is a native speaker. Since he was born, nuo to, kai jis gimė, or since she was born. Cool. Kur yra pienas, jeigu žinom, apie kurį pieną eina kalba, kur pienas, žinom, kad yra pienas, žinom, kokį pieną, tas pienas, kuris yra mūsų šaldytuve, tai pienas bus the milk. Kur yra pienas, bus tiesiog where is the milk? Bent jau vienas normalus sakinys, ne, prie visų šitų, at least one normal sentence among all of these. At least one normal sentence among all of these. Kur yra pienas, where is the milk? Jeigu where is sutrumpinsim gausis, where's the milk? Kas nutiko yra paprasčiausiai what happened. Arba galim sakyti ir kas yra nutikę. What has happened. Sutrumpintai what's happened. What's happened. What's happened. Reikštų, kas atsitiko. Taip pat yra kas yra ne taip. Galėtume sakyti ne taip, bus klaidingai, wrong, ne taip ir bus wrong. Kas yra ne taip. What is wrong. Arba sutrumpintai what's wrong. What is wrong? Sutrumpintai būtų what's wrong. Arba galim sakyti, kas nutiko, angliškai kas yra nutikę, so has. What has happened? Sutrumpintai what's happened. Gali būti ir what happened, daugiau kas tada nutiko praeitį. What's happened? Kas dabar atsitiko, kas susijęs su dabartim, kas čia dabar nutiko. What's happened? What has happened? Jūs esate matę tai anksčiau, yra you have seen it before. O sutrumpintai you've seen it before. Jūs buvote nuėjęs į kiną, jūs esat nuėjęs į kiną, yra you have gone to the cinema. Visada tiesiog sakysim the cinema. You have gone to the cinema, jūs esat nuėjęs į kiną. Sutrumpintai you've gone to the cinema. Jūs nuėjote į kiną, you've gone to the cinema. Jūs buvote nuėjęs į kiną ir tada jūs jau buvote nuėjęs į kiną ir tada kažkas nutiko. Jūs nuėjote į kiną ir tada kažkas nutiko, jūs jau buvote paversta ir kažkas nutiko. Jeigu jūs esat nuėjęs, you have gone, tai jūs buvote nuėjęs, you had gone. Ir jūs buvote nuėjęs į kiną, you had gone to the cinema. You had, šiuo atveju galima trumpinti į you'd. Ir jūs buvote nuėjęs į kiną, you'd gone to the cinema. Kai tai nutiko, when it happened. Jūs buvote nuėjęs į kiną. You had gone to the cinema, arba sutrumpintai you'd gone to the cinema. Pakviesti yra to invite, kviečiamas bus tiesiog pakviestas. Invited. Ir jeigu norim sakyti, tu esi pakviestas arba tu esi kviečiamas, sakysim, you are invited. Tu nesi kviečiamas, you are not invited. O jeigu are not, sutrumpinsim gausis aren't ir tada tu nesi kviečiamas bus you aren't invited. Okay, you aren't invited. Dar kartą, tu nesi kviečiamas, you aren't invited.
Okay. The next sentence is, kitas sakinys yra, the next sentence is, jums nereikia atvykti. Galima sakyti, jūs neturėtumėte atvykti, you should not come. Tačiau įdomu, jog po need irgi manoma tiesiog dėti not. Galima sakyti, you don't need to come, bet egzistuos ir toks need not, ir jis galima, žinoma, gali būti trumpintas į needn't. Tai jums nereikia ateiti, jums nebūtinai reikia ateiti, kaip sakysim. You needn't come. You needn't come. You should not come, tu neturėtum ateiti. You shouldn't come. Arba you need not come. Tau nereikia ateiti. Sutrumpintai, you needn't come. Tai yra iš tikrųjų daug ir būtų pasakyti tą patį, kaip ir matom čia. Jums būtų tikrai patikę taip. Aš esu mėgęs, man yra patikę I have liked. Tu esi mėgęs, tau yra patikę you have liked. Tau būtų patikę, tiesiog pridėsim prieš have žodelį would. Ir tau būtų patikę you would have liked. Tau būtų labai patikę arba tau būtų tikrai patikę tai. Sakysim, tu būtum labai mėgęs tai. You would have really liked it. Dar kartelį, you would have, tu turėtum, tu būtum, you would have, labai mėgęs taip, really liked it. Tau būtų labai patikę, tai yra you would have really liked it. Cool, guys. So we will finish here today. Baigsim čia šiandien. Thank you so much for your patience. Ačiū labai daug už jūsų kantrybę. Thank you so much for your patience. Thank you, as always, kaip visada, thank you, as always, for participating actively. Yeah, aktyvus, active, actively. So thank you guys very much for participating so actively. Dalyvauti is to participate in English. So dalyvavimas, participating. In English we say, ačiū kad dalyvavote, o ačiū už dalyvavimą. Thank you for participating so actively. I appreciate it. Aš vertinu tai. I appreciate it. So yeah, during our next lesson, during our final lesson, which is on Monday, which is next Monday, yeah, our final lesson will be on Monday, yeah, next Monday, and we will finish with some more contractions. We will learn some more contractions. Mes išmoksim dar šiek tiek daugiau sutrumpinimų. This lesson, I know, this lesson has been super hard. Ši pamoka buvo super sunki until now. Iki dabar, yeah, it has been super hard. Thank you, Juliet, for saying that it was a very useful lesson. Thank you so much. And Yolanta, who is writing. I don't think this is Yolanta writing. I think this is Yolanta's husband. You're saying, I have been here since the first minute. Nice. Aš esu čia nuo pirmos minutės. I have been here since the first minute. I've been here since the first minute. Super cool. Very correct. Very good. And Dai was saying, thank you. I wish a great night for you and for everyone. Cool. But in English, this here, we would say, I wish you a great night, or I wish you a great night, I wish everyone a great night. I wish a great night for you. I wish a great night for you and for everyone. Cool. Thank you, guys. Thank you so much for participating. I wish you a great night as well. I wish you a beautiful evening too, a beautiful night. Thank you guys so much for participating. And yeah, next lesson we will finish with more contractions. We will finish with more contractions. Thank you for being such amazing students. Thank you for being such amazing students and listening to these very hard lessons that I know are hard, but they will get easier and easier and easier the more you listen. Jos taps vis lengvesnės ir lengvesnės ir lengvesnės, kuo daugiau klausot. They will get easier and easier and easier. Gauti get, tapti irgi get. Ir nusigauti netgi get. They will get easier and easier, jos taps vis lengvesnės ir lengvesnės. They will get easier and easier and easier, kuo daugiau klausysit, the more you listen. And the more you listen to English, the more you listen to these lessons. Okay, so see you on Monday. On Monday, we will finish with these trumpine contractions. We will finish and we will learn
We will make maybe 10 more sentences with these contractions, and then we will learn many more phrases, many more sayings, many more expressions. Dar daug frazių, many more phrases, dar daug posakių, many more sayings ir dar daug išraiškų. Thank you guys for watching. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Thank you for participating. Thank you for speaking. And thank you for learning English. Ačiū, kad mokotės anglų. Thank you for improving your English. Ačiū, kad tobulinat savo anglų. Ačiū, kad nepasiduodate. Thank you for not giving up. Atiduoti, to give, duoti, to give. Pasiduoti bus duoti aukštyn, to give up. So thank you for not giving up. Ačiū už nepasidavimą. Ja? Thank you for not giving up. Keep going. Ir toliau tęskite. Kitaip tariant, continue arba keep going. And yeah, you are doing great, I think. Manau, kad jums sekasi puikiai. Keep going at your own pace. Ir toliau mokotės, ir toliau tęskite savo tempu. And yeah, so have a good night, everyone. Gerą vakarą visiems. Have a good night. I see that my computer is lagging a little. Matau, kad mano kompiuteris užstrigo truputį. Or my Facebook broadcast, mano Facebook transliacija. Oh, now it is working okay again. Now it is working great. So I will finish the broadcast. Tada aš užbaigsiu transliaciją. Thank you so much for watching, and see you next time. Until next time, guys. Bye-bye. It's still going. It's still continuing. I see. Let's see what happens. Okay. I think it has finished. Probably supposed to be. I think it has finished. Let's see. Let's see. Let's see. No, it's still going.